Šiandien 43 rinkimų apylinkėse Anykščių ir Panevėžio rajonuose vyksta rinkimai į skandalingai iš Seimo pasitraukusios Gretos Kildišienės vietą. Antrajame rinkimų ture Anykščių Panevėžio rinkimų apygardoje kovoja 2 iš 11 buvusių kandidatų. Lietuvos Centro partijos atstovas Kristupas Krivickas bei Valstiečių ir Žaliųjų sąjungos narys Antanas Baura. Iki 12 valandos Anykščių Panevėžio apygardoje balsavo vos 7,5% rinkėjų. Didžiausioje Panevėžio rajono apylinkėje iki vidurdienio sulaukta vos 500 rinkėjų iš 2400 balsavimo teisę turinčių gyventojų, kai tuo tarpu renkant Seimą rudenį tokiu metu jau balsavo virš 300. Nereikia niekada siūsti į Seimą gražių moterų. Atai jas nem ir suvalgo. Viskas. Pasimokysim. Aš sakyčiau dėl to, kad galbūt mes dieną daug kas išvažiavę. Žiūrėjau, kaimynai vienas, kitas jau anksti rytą išvažiavo. Kaip mūsų amžiai, tai kapų labai daug jau visokių. Tai dėl to sakyčiau, gal taip. Netinkama diena balsavimui? Ko gero. Ir iš visas balsavimas toksai, ką čia dėl vieno ten kandidato damsėmė, taip rakškiai, kas tai gali pasikeisti? Ar toks bus, ar toks? Žmonėm turbūt nusibodo kažkaip, žinokit. Jau tie rinkimai. Na, tad sako, renkam nebegrūžį dabar jau. Kas nori balsuoti visą laiką, bus tinkams laiks. O jeigu nenori balsuoti, tai niekad nei laiką turės, nei norą. Nebalsuoji niekada. Kodėl? O kam? Vis tiek nekta pasakys. Aš pats savo kalius gyvenu. Tai dabar kaip ir neapsimoka, nežinau už ką. Kasdieną keičiasi te valdžiu, tai va. Rinkėjų vangumas stebina ir tiesą sakant liūdina, nes vis tiek ir suorganizuoti rinkimai ir pinigai išleisti ir žmonės dirba ir savo valią reikėtų pareikšti. Bet galvojam, gal šiek tiek lemia tai, kad diena yra netinkama. Per motinos dieną turbūt kam gaila skirti laiko, daug kas išvažiuoja.